Šalom, mėly žiūrovai. Lietuvoje šiandien gyvena vos 5000 žydų. Tik dalis jų – litvakai, kurių likimas nuo amžių susietas su mūsų žemė. Tai tik keli procentai, kuriems pavyko išsigelbėti nuo rudojo maro. Šiandien mes norime supažindinti jūs su Leja Jacovskiene. Nors neseniai jinai atšventė garbingą jubiliejų, ją kiekvieną dieną galima sutikti žydų bendruomenės patalpose. Mat, Leja Jacovskiene – Lietuvos žydų bendruomenės finansų ministrė, kitaip tariant – buhalterė. Visas finansavimas praeina per Lejus rankytės. Ačiū Dievui, mes su Leja turim labai tokios malonios ryšius. Jinai padeda padaryti ataskaitą mums, todėl kad gaunant pinigus visada reikia atsiskaityti. Į aplamai, Leja labai malonus žmogus. Jinai padeda ansambliui ne tik kaip specialistas, jinai padeda dar kaip jidiš kalbos specialistas. Jinai daro mums vertimus, dainų, kartais ir tekstų. Aš labai dėkinga tam žmogui. Labai malonus žmogus. Ačiū jai. Lejos Feingold, tokia buvo jos mergautinė pavardė, gyvenimo kelias prasidėjo Ukmergėj. Jidiš kalba be abejo Lejos gimtoji. Jos tėvas, paprastas darbininkas, kaip ir garsus Šalomo Aleichimo personažas tėvė pienininkas, turėjo 4 dukras, kurioms troško gero ir gražaus gyvenimo. Aš pati jauniausia. Nu, ką pasakyti. Kai aš gimiau, tai mama sakė, tėvų neišėti į gatvę, laukė sūnaus. Bet aš galvoju, kad su dukterimis mano tėvams buvo neblogiau, o gal ir geriau negu su sūnumis. Yra įvairios dukteris, įvairios sūnus, bet aš galvoju, kad mes labai kultūringai gyvenam. Prasidėjus karui, visai Feingoldų šeimai pavyko išvažiuoti į Rusiją. Ačiū Dievui, kad mums pasisekė išvažiuoti. Aš šiuomet gyvenau Kaune. Mano mama buvo pas vyriausią seserį, mažas vaikas buvo. Ir kadangi mus vis įkalbinėjo, kad jeigu bus karas, jis bus priešo žemėje, tai, bet dėl visą ko, reiškia, mano mama, sesuo ir su vaiku išvažiavo sekmadienį, tą pačią dieną, kai prasidėjo karas, buvo traukinis su traukiniu. Porai dienų, reiškia. Taip pat prasitėsi 4 metus. O mano, kadangi mano tėvas buvo, tuomet pasirodė, kad 74 metai, tai senas. Jis pasiliko vienas namuose, tai aš, kai važiavau su autobusu per Ukmergę, aš prašiau, sustabdykit, aš paimsiu tėvą. Jeigu ne, aš pasilieku. Bet man pasisekė, reiškia, paėmiau tėvą. Mano seserys laiku išvažiavo taip pat sekmadienį. Tokį būdų, kad mūsų šeima galų gale susitiko visi kartu Rusijoje. 44 rudenį Leja grįžo į Lietuvą. Kitokio likimo jinai savo neįsivaizdavo. Čia mūsų gimtinė, mes gimėm, čia mūsų tėvai, mūsų seneliai, proseneliai. Aš kitaip ir neįsivaizdavau. Pažintis su meniškos sielos teisininku irgi litvaku Jevsejum Jacovskiu nulėmė visą jos tolesnį gyvenimą. Leja Feingold tapo Leja Jacovskiene. Jis turėjo būti dailininku bendrai. Ir kadangi prasidėjo karas ir jis buvo kare, jis po karo baigė Maskvos teisės institutą. Tarp kitko labai gerai, su raudonu diplomu. Ir jis sakydavo, jeigu man iki karo sakytų, kad aš būsiu teisininkas, nepatikėčiau, taip sakant. Todėl, kad net ir iki karo išėjo žydų žurnalas Štraum, tai jo viršelis buvo Jacovskio Jevsejaus. Jevsejaus Jacovskio svajones išpildė 3 jų vaikai. Šiandien tai vieni garsiausių Lietuvos dailininkų. Jokūbas Jacovskis lapkričio pradžioje buvo apdovanotas kaip daugiausiai knygų apiforminės Alma Litera leidyklos dailininkas.
Aleksandra Jacovskytė daugelio spektaklių ir filmų kostiumų dailininkė. Adomas Jacovskis, dailės akademijos docentas, tapytojas, beveik 70 spektaklių dekoracijų dailininkas. Štai ką sakė Adomas Jacovskis viename interviu spaudoje prieš porą metų. Aš kartais jaučiuosi baltą varną lietuvių tapyboje. Tiesa, teatre taip nesijaučiu, arba beveik nesijaučiu. Sąmoningai to tikrai nesiekiu. Gal prieš 10 metų mano kūryboje buvo žydiškasis periodas, kai nutapiau kokius 5-7 paveikslus su tam tikra žydiška atributika, simbolika, bet šis periodas, kaip man tiesiog norėjosi taip padirbėti, buvo trumpas. O šiaip aš nelaikau savęs žydų ar lietuvių dailininkų. Dailininkas ir tiek. Tarkim, Chaimas Sutinas. Ar jis žydų dailininkas, ar lietuvių, ar baltarusių? Nieko žydiško jo tapyboje nėra, iš pirmo žvilgsnio. Arba kitas pavyzdys, visiškai priešingas. Markas Šagalas, kuris net pats rašė, ką reiškia būti žydų menininku. Visai nebūtinai jo mene turi būti žydiškos detalės, tekstai ar tipažai, bet yra kažkas kita. Juk beveik užsimerkęs gali atskirti latvių dailininką nuo lietuvių. Ką jau kalbėti apie estus arba rusus? Jaučiasi yra kažkoks skirtumas pačių kūrinių dvasioje. Ir aš nesistengiu, man taip išeina. Kažkada, prieš kelerius metus, kai Vartų galerijoje vyko mano tapybos paroda, joje apsilankė vienas mano draugas su svečiais iš Jamaikos. Ir nors parodoje nebuvo nei vieno mano atvirai žydiško darbo, viena iš svečių pasižiūrėjo ir sako, šitas dailininkas turbūt žydas. Jinai pajuto ar iš kolorito, ar iš nuotaikos, ar iš kitų dalykų. Adomas Jacovskis pačiu stebuklingiausiu būdu reprezentuoja tęstinumą iš iki karinės žydų dailės Kaune. Tų žuvusių dailininkų, kurie buvo Kauno elita, žydų dailės ir lietuvių dailės, irgi tai Zalės Bekerio, Persikovičiūtės, Eliehu Kaplano. Ir jame jaučiasi tikras tęstinumas mūsų vietos tiek Lietuvos, tiek lietuvių dailės, tiek Lietuvos žydų dailės tradicijos. Tiek jo lyrika, tiek jo stilius, tiek parinkti žandrai atstovauja tokį rytų Europos lyrišką liūdnoką, turinti savyje labai didelį tragizmą žydų dailės potencialą. Jūs imkite tos visus europiečius dailininkus iki karo ir jūs pamatysite, kad ponas Jacovskis yra šios dailės tikras teisėjas ir kartu modernios lietuvių dailės, aš manau, vienas iš didžiausių asų. Gyvenime turėjau daug mokytojų, bet mylimiausias Augustinas Savickas. Jis nemokė, kaip reikia tapyti. Ir aš taip dabar dėstau dailės akademijoje. Išmokyti tapybos neįmanoma. Gali tik suteikti tokią galimybę ir gal truputį nukreipti. Žmogus pats gyvena, verda tame katile, žiūri parodą, žurnalus. Jeigu jam to neužtenka, vadinasi ir nereikia tos tapybos. Jacovskio šeima labai garbinga šeima. Čia tikra tokia su didelėm tradicijom žydų litvakų šeima, pradedant dar seneliais, pačių Jacovskio velionių, kuris daug padarė žydų bendruomeniai, jos pradedant ištakom. Jacovskio nelėja aktyviai dirba bendruomeniai kaip finansistė, buhalterė. Ir visa labai kūrybinga šeima, vaikai ir anūkai. Adomas Jacovskis, Jakobas Jacovskis, Šūra Jacovskytė ir jų vaikai. Jevsejus Jacovskis buvo vienas žydų bendruomenės atkūrimo entuziastų.
jau 6 metai, kai jo nėra. Bet žydų bendruomenės egzistavimas šiandien didelė palaima jo našlei Lėjai. Žinot, aš baigiau žydų mokyklą, baigiau žydų gimnaziją ir aš, namuose mes kalbėjom žydiškai, ir aš mūkų skaityti, rašyti ir galvoti, iki šiol aš skaičiuoju pinigų žydiškai. Tokiu būdu, kad kiekviena tauta turi savo požiūrį į gyvenimą, taip sakant. Lėjos Jacovskinės gyvenimas nebuvo paprastas, bet šiandien, žvelgdama į praeitį ir ateitį, ji be galo džiaugiasi savo šeima. Mūsų labai draugiška šeima, vaikai labai dažnai ateina, turi savo raktus nuo mūsų būto, kada nori ateina. Ir jokių konfliktų ir tarp brolių ir sesers, ir be abejo ir tėvų, ne. Aš laiminga motina. Lairiši mama, tendre force de la nature. La Yiddish mama, c'est de l'amour à l'état pur. Prête pour ses enfants à faire bien des sacrifices, veillant bon an, mal an, sur leurs chagrins, sur leurs caprices, aussi forte face au drame, mais très faible avec ses petits. Dans l'eau, les flammes, pour eux, elle jouerait sa vie. Ah, mon Dieu, qu'aurais-je fait de bien, dis-moi, sans la chaleur, sans la forte foi en moi, sans l'amour de ma Yiddish mama, mama. La Yiddish mama, gardienne de la tradition. La Yiddish mama, c'est le trésor de la maison. Et notre premier cri, elle organise, elle décide. Tout au long de sa vie, elle nous couvre, mais nous guide aussi. Elle est la lumière qui luit quand on se sent perdu.